Karolok, ką mamukai? Ką mamukai, aš noriu tavęs paklausti, kodėl tu 15 metų su mergaite draugauji ir dabar gražiausia, klausyk, iki šiai dieną nepristatai mergaitės tėvam. Mes nei vardo nežinom, nei pavardės, nu nieko, nu. Net kaip kreiptis nežinom. Nu, mamukai, nu ai. Nu, kas ai dabar? Kas ai? Kas ai? Mama, mama sako. Nu, taigi, nu, ai, tik sakau, nu, taigi... Kas, nu, ai, nu, kas, nu, prašau pasakyti mergaitės vardą, nežinai, kaip kreiptis, nu, kaip dabar aš ją šauksiu? Nu, mamukai, tik, iš tikrųjų, tai jos vardas nelabai gražus, dėl to aš nenoriu sakyti. A čia ne mūsų reikalas gražus, ne gražus, sakai, žmogų kažkaip matyti, tai reikia. Nu, nu, aš galiu tau pasakyti geriau pravardę, kaip ją draugai mokykloje pravardžiuoja, klausyk. Nu, sakyk, pravardę. Nu, jos pravardė yra Čiulpėdra. Labą dieną. Labą dieną. Na gerai, mamukai. Tai gal žuvėdra, sakau, gal painiuji, ką nors tokio žodžio nėra. Sakau, kad Čiulpėdra. Gerai, aš galiu pasakyti mamukai ir vardą, bet jūs turit prižadėti, kad nesijuoksit iš jos vardo. Nu kas juokiasi žmogaus vardo, tu visai jau galvoji, kai jau mes kažkur... Žodis. Prie atrankos, ane. Žodis. Nu gerai, mamukai, jos vardas yra Smirdvidė. Matai, kokie tėvai protingi, tokį įdomų vardą rado. Sakiau, nesijuok tėtukai. Einam, einam. Paspringo tėvas, nėra šio ko kabinėti. Ar vardą tu man duok tikrai nesakau. Vydė, vydė nesmirdinti. Tyliau, tėtukai. Gerai, gerai, netyliau. Bet smirdė, ar kaip? Smirdė.